Šiandieną mes atvykome į Kernavę. Papasakoti jums apie pirmosios Lietuvos sostinės paslaptis, legendas ir kodėl šis miestas yra įtrauktas į Lietuvos UNESCO paveldą. Tikriausiai dauguma jūsų žinote Kernavę vien tik dėl savo piliakalnių. Bet ar žinote šio miesto mistinę praeitį? Trumpai jums papasakosiu apie romėniškos Kernavės praeitį ir Lietuvos vardo atsiradimą. Romos kunigaikščiui Palemonui gimė 3 sūnus – Barkus, Kūnas ir Spėra. Barkui ir Spėrai mirus, krašto valdyti ėmė Kūnas. Čia iš amžių glūdumos iškyla Kernavė ir pirmasis Lietuvos valdovas – Kernius. O tasai kunigaikštis Kūnas turėjo 2 sūnus – vieną Kernių, o kitą Gimbautą. Žengdami nuo Šventosios aukštyn atrado labai gražią vietą. Jam labai patiko toji vieta, jis ten įkurdino savo sūnų Kernių ir davė tam miestui Kerniaus vardą. Pavadino Kernavė. Tais laikais, kai Kernius viešpatavo, jo žmonės įsikūrė už Neries. Jie grodavo vamzdžiais. Kernius savo italų kalba krantą, kuriame žmonių vis daugėjo, lotyniškai vadino litus. Vamzdžius, kuriais grojo, tuba. Sujungęs krantą su vamzdžiais, tuos savo žmonės lotyniškai ėmė vadinti litus banija. O paprastai žmonės nemokėjo lotyniškai ir ėmė vadinti tiesiog Lietuva. Ir nuo to laiko valstybė ėmė vadintis Lietuva. Kernavė yra unikalus miestas, kuris 2004 buvo įtrauktas į UNESCO saugomų pasaulio objektų sąrašą, kaip objektas, kuris reprezentuoja baltiškų gyvenviečių raidą. Tai vieta, kuri puikiai atspindi viduramžių istorijos etapą.